BetSafe LKL ilgoji pertrauka tęsia pažintį su Lietuvos krepšinio lygos legendomis. O šiandien mūsų taikiklyje tikra viso Lietuvos krepšinio legenda. Treneris, kurį Arvydas Sabonis, Rimas Kurtinaitis ir kiti garsiausiai jo auklėtiniai pagarbiai vadino tėčiu. Atletas tai įsikurtas buvo, priklausė kūno kultūros institutui. Faktinai ten pagrindė, faktinai turėtų būti kūno kultūros institutas studentai. Panašiai taip ir buvo, kurie mokėsi arba buvo baigę, nu gal vienas kitas buvo taip paimtas į klubą, bet visumoj buvo jauni žmonės, kurie neblogai žaidė krepšinį, norėjai treniravosi ir noriu pasakyti, kad nuo to laiko man apie tą komandą gana geri prisiminimai yra lygę. Aš paėmiau žaidėjus tokius, kurie paskui iškylo, tai buvo, pavyzdžiui, Štombergas. Taip? Jis buvo niekam nežinomas. A dar kitą pasakysiu, Ilgauskas. Prisimenu tokį. Jis Žalgirį buvo ten kažkur, ten antroj komandai ir mes jį paėmėm. Ir tai buvo jam, kaip sakant, tiltas į NBA. Iš tos atleto komandos, tai 96 metų olimpinėse žaidynėse sudalyvavo 3 žmonės. Štombergas, Pačėsa ir Vaišvila. Reiškia, vis tiek ta komanda kažką tai įnešė, kažkokį tai indėlį į Lietuvos rinktinę. Mano svajonė buvo, kad tokie išėjo aikštė 2. Ilgauskas su Saboniu. Po 2.20, įsivaizduojate, kaip atrodytų. 1996-aisiais trūko visai nedaug, kad Lietuvos krepšinio lyga turėtų naują čempioną. Reguliariojo sezono nugalėtojais tapę atleto krepšininkai finalą taip pat pradėjo galingai, bet titulo iš žalgiriečių atimti nesugebėjo. Tas sezonas buvo gana vykęs. Buvom laimėję visas rungtynės laikę reguliario sezono ir kada pradėjom žaisti, pirmas rungtynės laimėjom. Reiškia, buvom laimėję tą sezoną 6-0 prie Žalgirį. Ir vat atėjo trečios rungtynės čia. Ir Ilgausko trauma, Štombergas gauna traumą. Ir mes čia pralošėm tas rungtynės. 2-1 mūsų, antros rungtynės, 2-2 ir trečias lemiamas pralošėm. Labai nedaug, 3 ar 4 taškais. Šansas neįlinis, turėjo būti labai skaudu, ar ne? Nu, neįlinis. Nu, būtų įdomu buvę, bet nevyko. Nu, Žalgirio komanda visą laiką gera buvo. Paskui Žalgiris ant tiek įsivystė, kad jie paskui laimėjo ir taurė, ir buvo ir lygos čempionai, vis tiek. Ir plus Žalgirį visada ateidavo žaidėjų, kurie norėjo žaisti už tą komandą. Čia yra skirtumas, kas tave traukia. Aišku, tą komandą traukia. Koks buvo jausmas žaisti prieš Žalgirį su kita komanda? Buvo praėjo šiek tiek laiko nuo Žalgirio. Aš Žalgirio baigiau 89 metais. O čia buvo 94, reiškia 5 metai buvo praėjau. Vis tiek šioks laikas jau užtušavo. Nu, sunku pasakyti jausmą, čia yra toks dalykas, kur dirbi, ten steigėsi, kad būt geras rezultatas. Ir man atrodo, pas jūsus trenerius tai būt. Legendinis treneris džiaugiasi matydamas, kokiomis sąlygomis dabar treniruojasi ir rungtyniauja Lietuvos krepšinio klubai. Dabar sunkiai suprantama, kad anuomet viena didžiausių krepšinio problemų buvo šaltis. Prisimenu, kad tuo laiku, kai dirbdavo, tai pagrindinis buvo kankintas šaltis. Dar žaidėjai judėdavo, man kaip treneriui, aš sušaldavo visas, kaip, nu, paėti negalėdavo. Šita halė buvo nešildoma, didžiulis skirtumas, sunku jį palygit. Tada žmonės žiūrėjo varžybas iš balkono, taip, nu, čia halė tik tai galėjo sėdėti žiūrėti. Visi iš balkono žiūrėjo. O dabar paėmus, tai visur rūmai, arenos. Vienas LKL tikslų gyvavimo pradžioje buvo lygos geografijos plėtimas. Čia Vladas Garastas taip pat paliko savo pėtsaką. Kas ten apačioje yra? Tai yra Pietų Lietuva. Ten buvo balta dėmė krepšiniui. Ten niekas nežaidė. Nu ir man labai buvo įdomu, kada pasiūlė Šampano gimnazijos direktorius Junevičius, ar galima padaryti Alytuje krepšinį. Ir jis pakvietė mane ten. Nu, ir buvo suklijuota komanda tokia. Pirmais metais mes gavom ar 5 ar 6 vietą, neatsimenu. O taip, vis tiek svarbu, kad ten atsirado krepšinis, kuris ir dabar yra.